Nepriklausomybės aikštėje prie Seimo rūmų perskaitytos visos 14 sausio 13-osios aukų pavardės. Kiekvieną jų palydint varpo dūžiu ir ugnies salvėms. Dalis žmonių sako, kasmet šiomis dienomis iš kitų miestų atvykstantis į Vilnių, kad vėl pabūtų tragiškų sausio įvykių vietose. O jaunoji karta ragina sausio 13-ąją prisiminti kasdien ir ne raudomis, o švenčiant laisvę. Tai yra emocija, tai yra prisiminimai, tai yra išgyventa, tai pajausta, kad taip neįvyktų, kad niekad nepasikartotų. Aš tai iš Marijampolės atvažiavęs, beveik kiekvienais metais atvažiuojam tam, kad prisiminti. Atvykstate Vilnius specialiai, ne? Taip. Pasakojom ir vyresniai pasakojom ir net norėjom tokią nuotrauką parodyti, tokią garsę, kur po tankų, bet... Dar neišdryso mažasis pažiūrėti, bet didžioji pažiūrėjo. Tikrai daug pasakom. Ir kiekvienais metais tengiamės ateiti, kad jie žinotų numažins. Tai, kad yra valstybingumas atkurtas, kad yra nepriklausomybė, aš manau, kad turėtų būti kiekvieną dieną tas jausmas, o ne būtent kažkokia konkrečia data. Nes tik tai vieną dieną prisiminti ir sakyti, va, mes čia patriotai, o visą kitą laiką ignoruotai, tai yra truputėlį irgi hipokritiška, aš manau. Tai jeigu tai yra, tai turi būti kasdieną, o ne vieną kartą metuose. Tai svarbi diena, tik tai man norėtųsi, kad ši diena taptų tokia laisvės kovotojų diena. Tai panašiai kaip Izraelis tokius šūkius sako, kad vyrai mes sustotume ar ten Facebook'e su ginklais ir nevagen pasakytume, parodytume, kad ta prasme, mes pasiruošę ginti tą tėvynę, o ne tik kažkaip tai raudoti, verkti, kad vėl valdžia bloga, kad vėl viskas blogai yra. Šiaip viskas, manau, yra gerai ir džiaukimės, švęskim laisvę.